Dainius Šukys. 3 paršiukai spira byra ir sugyžęs pienas. 6 skyrius. Baltas, gauruotas, su ragais. Paskutinius žodžius ežiukas ištarė labai garsiai. Tiesiog išrėkė. Žodis mama nuaidėjo mišku. Atsiliepė balsas miško glūdumoje. Aidai, kas čia? Nuščiuvo triušis. Aidas. Kažkoks keistas aidas. Nepatikliai apsidairė triušis ir stipriau įsikibo karvį į ragus. Man čia kažkaip nelabai jauku. Nebijok, aš su tavim. Uždėjo letenėlės triušiai ant pečių ežiukas. Visi eidami toliau nebepratarė nė žodžio. Miškas praretėjo, aplink stūksojo šiltametės eglės. Tori kamienai buvo panašus į milžiniškas kolonas, laikančias dangaus skliautą. Pasigirdo dar kartą. Karvė sustojo. Sustojo ir paršiukai. Kaip aimana nuaidėjo mišku. Tai kas tai galėtų būti? Virpančiu iš baimės balsu suvapėjo triušis. Panašu į rujojantį briedį. Neužtikrintai tarė Mansulė. Rujoja. Tai kai pavasarį patelėms dainas dainuoja, patikslino Niurzga. Tai kad nelabai panašu į dainą. Suabejojo Knisliukas. Nelabai panašu į pavasarį, apsidairė Niurzga. Tai kad ir nelabai panašu į briedį. Pralemeno triušis. Tiltas priekyje? Paklausė jo Marculė. Ten, va ten. Gal kažką nelaimė ištiko, gal padėti reikia. Padrasino save karvė ir nuėjo keliu, girgždindama po kanopomis sniegą. Kad tik patiems pagalbos neprireiktų. Suniurnėjo paršiukai ir nusekė paskui karvę. Už keleto vingių jie išvydo grėsmingai pakrypusi vežimą, prikrautą įvairiausių dydžių dėžučių, maišų. Į vežimą buvo įkinkytas gauruotas gyvūnas su didžiuliais ragais. Sustok! Nesu nieko panašaus regėjęs savo gyvenime. Pralemeno bezdulis, staiga pačiupęs karvį už uodegos. Aš irgi pirmą kartą matau va tokį padarą. Sukuždėjo karvė į ausį triušis. Su ragais mėsėdžių nebūna, mindžiakavo karvė. o iš balso labai panašus į rujojantį briedį. Žinot, gal mes čia greičiau, kol mūsų nepamatė. Baldauju. Eime. Tyliai suimanavo triušis ir timtelėjo už ausies Marculę. Bet buvo per vėlu. Gauruotas gyvūnas pakėlė savo milžinišką snukį, įtraukė šnervėmis oro ir užuodęs ateivius atsisuko. Jo juodos akys tyriančių žvilgsnių įsmigo į juos. Prieikite, nebijokite, aš nieko jums blogo nepadarysiu. Suriaumojo žemų balsu. Paršiukai susižvalgė, triušis truktelėjo už Marculės ragų. Bėgam, gal bėgam? Baika, Pyktelėjo karvė. jis grėsmingas, gauruotas, kaip liūtas. Liūtai turi gaurus, bet neragus knygose skaičiau. Tarė Marculė. Tarsi pati save įtikinėtų. Bet tai nebūna baltų briedžių, man atrodo, nebūna. Nepasidavė triušis. Šiais laikais nusidažyti kailį gali bet kas. Taip, bet kas? Nenuleido akių nuo žvėries karvė. Bet ne visi dažosi, palaikė triušį Niurzga.
Man jis irgi atrodo įtartinas. Na, prieikite, nebijokite. Paragino baltakailis gyvūnas. Eime, galų gale nemandagu. Tarė karvė ir žengė priekin. Nemandagu. Gal nemandagu, kada tampa už ausų? Tarė triušis ir mikliai nusliuogęs nuo jos sprando pasislėpė už paršiukų. Karvė viena nuėjo link vežimo. Milžiniškas, nepažįstamas žvėris atsistojo, pasitikdamas karvę. Jis nebriedis. Sukuždėjo iš baimės triušis, kad net paršiukams pasidarė nejauku. Sveikas. Pasisveikino karvė, laikydamasi mandagaus atstumo. Šalia gauruoto padaro su ragais jie atrodė menkutė. Sveika. Ai. Sudėjavo gyvūnas. Aš esu Marcelė iš Bepienių, o tu kas toks? Baltumas, ale nordas. Baltumas? Niekada apie tave negirdėjau. Iš kur tu? Iš šiaurės. Palingavo ragais baltumas. O ne kačių giminės? Dėl visako pasitikslino karvė. Katės gyvena kur šilta, o aš iš šiaurės. Žinau, liūtai gyvena šiltuose kraštuose, gyvo liūto nesu mačiusi, tik žurnale apie gyvūnus. Žvėris malsiai įsispoksojo į karvę. Jis iš šiaurės, nėra ko bijoti. Atsisukusiai paršiukus garsiai šūktelėjo Marculė. Taip, aš iš šiaurės, Baltasis Lokys, šiaurės karalius. Tarė Lokys ir atsisegęs diržus išsilaisvino savo milžinišką galvą iš netikrų medinių ragų. Karvė nuščiuvo, paskui pavartė akimis ir nuvirto be amo. Paršiukai ir triušis sustingo iš baimės. Lokys, nustebęs, pasižiūrėjo į apalpusią karvę, pauostė ją. Panaši į zebrą, bet iš kvapo primena elnę. Ji elnes? Paklausė paršiukų. Karvė. Sumikčiojo knisliukas. Karvė? Niekada nesu matęs gyvos karvės. Triušis iš baimės užsidengė ausimis akis. Gerai, kad ne elnas. Tęsė baltasis Lokys. Nemėgstu elnių, nuolat skundžiasi, inkščia. Paršiukai nė nekrustelėjo. Kaip skauda. Staigiai sudėjavo Lokys, užsiėmęs už skruosto. Tau skauda ką? Pralemeno knisliukas. Dantys skauda. Įlindo į tarptų dantį džiovinta spanguolė. Sakiau kalėdų seniui, kad jų nemėgstu, kad uogas ėda tik rudieji lokiai, o jis užsispyrė didžiulį maišą ir kelionę paėmė. Tu pažįsti kalėdų senelį? Ar nematai, kad jo vežimą pilną dovanų traukiu? Pyktelėjo Lokys. Kalėdų senelio vežimas, wow. Suvapėjo atsimerkęs triušis. O tai kur jo elniai tada? Paklausė knisliukas. Jisgi juos suėdė turbūt. Sukuždėjo bezdulis. Neėdžiau, liko šiaurėje. Vėl suaimanavo Lokys.
Praėjusiais metais žiema visai be sniego buvo. Šiais metais atsisakė roges tempti. Aš pasisiūliau padėti Kalėdų seniui. O kur pats Kalėdų senelis? Apsidairė Knisliukas. Kalėdų senelis kažkur ratais aplink vaikšto, ieško man maisto. Nenorėjo, kad aš pats ieškodamas, kad nors mirtinai išgąsdinčiau. O tai va, protingas Kalėdų senelis tikrai gerai padarė. Vis dar vapėdamas kaip epušės lapas pralemeno triušis. O tie mediniai ragai kam? Vis dar nesuprato Bezdulis. Ragai, Kalėdų senelis užsispyrė, kad rogės būtinai turi traukti elniai. Tradicija tokia, ragus nykštukai išdrožė, kad įsivaizdavo, kad gal aš taip įvaizdžio nesugadinčiau. Vėl suimanavo Lokys. Jam reikia kuo skubiau pas gydytoją, o stomatologą. Pakuždėjo jausi triušiui Bezdulis. Ai, tai kad stomatologai į mišką suvažiuoja rudenį, va tada, kai grybai dygsta. Dabar jų tai su žiburiu nerasi. Čia apie dantistiką, tas gauruotas vilkas gerai išmano. Nenuleido akių nuo Lokio triušis. Buvo vilkas. Nugirdo Baltumas. Pažadėjo bent dantų krapštukų atnešti. Dantų krapštukų buvo atėjęs pilkis. Susivokė Niurzga. Kažkur užtruko, jau galėtų grįžti. Suimanavo Lokys. Nelabai galima, žinok, vilkais pasikliauti. Nutėsė Knisliukas, suokalbiškai nužvelgęs brolius. Triuši, pajudink Marculę, tarė Niurzga, peršals ant kelio gulėdama. Spyra byrai 2 kartus kartoti nereikėlių. Marculė, ei, Marculė. Pabandė praplėšti karvės vokus triušis. Kelk, Lokys geras. Nėra jo ką bijoti, žinok, labai geras. Bet karvė nė nekrustelėjo. Marculė. Įsikibo jai už ragų triušis ir kaip papurtė, kad karvei net dantys subarškėjo. Baigtų mane šiandien už rangų tampyti. Atsipeikėjo Marculė ir išgastingai apsidairė. Nebijok. Puolė ją raminti triušis. Lokys, žinok, Kalėdų senelių prijaukintas. Jam tik tai elniai labai nepatinka, tu patinkė jam, patinkė. Tada nepasisekė elniams. Burptelėjo Lokio pusėn šnairuodama karvė ir atsistojo. Atsistojo ir vėl keistai pažiūrėjo į Lokį.